Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė jaučiams apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų rugpjūtį. Jautukai rugpjūtis jums bus transformacijų mėnuo ir gan stiprių, rimtų transformacijų. Jums 1 savaitę iškrenta didysis arkanas bokštas. Bokštas reprezentuoja būtent mūsų komforto zoną, o kai bokštas griūna, reiškia, mums reikia išeiti iš komforto zonos. Tai greičiausiai bus kažkokia tais netikėta žinia, bet kaip visada sakau, jeigu bokštas griūna, reiškia, pamatai nebuvo tvirti. Tai kai statysite tą bokštą iš naujo, pasirūpinkite būtent pamatais, kokybę, santykių, ryšių, taip, ar tai darbiniai santykiai, ar tai asmeniniai santykiai kažkokie, kad turėtų jie stiprų pagrindą, kad bokštas daugiau nebegriūtų. Taipogi bokštas gali reprezentuoti visus reikalus susijusius su būstu. Na ir jums taipogi iškrenta kardų 10. O kardų 10 vėlgi tai yra paskutinioji sunumeruota mažųjų arkanų korta. Jinai irgi rodo pabaigą kažkokią, taip. Tai bokštas rodo netikėtumus, kardų 10 rodo kažkokias tai pabaigas. Galite sulaukti labai tokios netikėtos žinios, taip, susijusios su tam tikra pabaiga. Taipogi kardų 10 gali rodyti operacijas ir kad, pavyzdžiui, kažkas nepataisomai sugenda, ar jūsų automobilis, ar kažkokia kita elektroninė technika. Tai 1 savaitę labai saugokitės vairuodami automobilį, dirbdami su aštriais įrankiais, nebėkite niekur per greitai, taip, nes bokštas gali dažnai reikšti ir kažkokius susižalojimus, taip. Tai labai atsargiai, kad nebūtų jokių netikėtų susižalojimų, bet kitiems tai bus tiesiog pabaigos, kurios gali būti labai greitos, galbūt jūs žinojot, kad tai pasibaigs, bet kad taip greit nesitikėjot. Ir per vidurį jums iškrenta monetų dama.
Tai jeigu esate moteris, tai greičiausiai jūs čia ir būsite. Jeigu esate vyrukas, tai šalia savęs turėsite būtent jauti mergelę arba ožiaragį, moterį, kuri kažkaip gali būti įsipynusi į tą situaciją. Šita moteris gali būti atsakinga už jūsų finansus, tai yra būtent darbdavė arba šeimos narė, kuri jums padeda finansiškai, jeigu tokių yra. Na ir taipogi šita moteris gali dirbti finansų sektoriuje, draudimo brokerė, bankininkė, apskaitininkė, buhalterė, auditorė, finansų analitikė, visi tokie specialistai. Antrąją savaitę pas jūs nesibaigia tie pokyčiai, tos transformacijos, jums iškrenta didysis arkanas mirtis. Vėlgi tai yra transformacijų korta, kai artėja kažkokio etapo pabaiga ir po to bus kažkokia nauja pradžia. Va tas besibaigiantis gyvenimo etapas, taip. Tai transformacijos dažniausiai yra išorinės, kurios keičia jūsų rutiną pagal mirties kortą. Išeinat į pensiją, keičiasi rutina, vaikus išleidžiat į mokyklą, rutina keičiasi, baigiat universitetą, pradėsit dirbti, rutina keičiasi, keičiasi darbo pamaina, rutina keičiasi, nusprendėt transformuoti savo išvaizdą, rutina keičiasi, taip, įvairiausi tokie dalykai. Ir šalia jums iškrenta dar vienas didysis arkanas – teisingumas. Teisingumas rodo kontraktus, popierius, dokumentus, teismus, visus teisinius reikalus. Tai kažkokios transformacijos gali būti susijusios su popieriais, su dokumentais. Galbūt tam tikras sutartis perrašysite, nes galbūt jūs pakėlė pareigose ir dėl to atitinkamai reikia ir sutartį perrašyti, taip. Galbūt pirmąją savaitę jūs, pavyzdžiui, parduodate būstą ir visi teisiniai popieriniai reikalai tempėsi į antrąją savaitę, jūs ten dar kažką tvarkote. Bet kokiu atveju greičiausiai jūs būsite patenkinti, nes jums iškrenta taurių devynetas, o taurių devynetas yra didžiavimosi savimi korta, plekšnojimo savo per petį, koks tu šaunuolis, didžiuojuosi pats savimi, tai yra aukštesnio statuso korta, kažkas susiję gali būti su didesniais turtais. Taipogi tai yra komforto korta, kai jaučiatės saugiai, stabiliai, pasitikite savo jėgomis, savo finansinę padėtimi. Taipogi taurių devynetas, tas taurės kėlimas, taip sakysiu, tostą ir kažką mes atšvęsime. Tai panašu, kad visos tos transformacijos jums bus į gerą. Galbūt kažkokį naują kontraktą norėsit pasirašyti antrąją savaitę, taip, bet jūs viskuo didžiuositės. Tuomet trečiąją savaitę jums bus svarbi taurių dama, vandens stichijos moteris, skorpionas, žuvis, vėžys. Tai vėlgi arba jūsų artimasis žmogus gali būti, arba jinai tokių profesijų atstovė, kuriai svarbios emocijos žmogaus, jinai nori įsiklausyti, psichologė, psichoterapeutė, astrologė, numerologė, tarologė, gydytoja, pas kurią ateinat ir pasigodžiat, draugė artima, taip, arba kitas jūsų artimas šeimos narys. Ir šalia jums iškrenta taurių dvejetas, stiprus dviejų žmonių ryšys. Toksai, kuriuo galima pasitikėti, tai gali būti tiek asmeniniai santykiai, tiek ir kitokie. Ir šalia jums iškrenta dar viena korta, kuri rodo abipusę naudą, tai yra monetų šešetas. Monetų šešetas dažniausiai reprezentuoja finansinius mainus, kai pavyzdžiui vienas duoda, kitas ima. Tai kai visada sakau, šita korta neturi pralaimėtojų. Jeigu jūs turėsite pakankamai ir jūsų paprašys kas nors pagalbos, tai viskas puiku, jūs nieko per daug iš savo kišenės neišima, taip jums pinigų užtenka ir jūs padedat kažkam, galbūt tai yra ir kažkokia labdaringa veikla, galbūt jūs susimanysite kažkam labai padėti trečiąją savaitę, taip. Kitu atveju, jeigu jums trūksta pinigų, tai tikrai bus iš kažkur, ateis pas jūs ta išmoka. Ar tai artimasis jums padės, ar tai gali būti kažkokios tai valstybinės išmokos, ar tai kažkokios tai skolos grąžintos draugų, taip. Tai dvi kortos, kurios rodo tą apsikeitimą, taip, tiek stipraus ryšio kūrimą,
tiek kažkokius tai naudingus mainus abiem pusėm. Taip, galbūt vienas remia pinigais, kitas rodo dėmesį ir paramą, ir va tą vat emocinę pagalbą, taip. Na, vat kažkokios tokios situacijos, bet panašu, kad be pinigų tikrai neliksite. Na ir paskutinėje savaitė jums iškrenta vėlgi ta pati taurių dama, kurią turėjome štai čia. Vėlgi jinai bus svarbi. Ir taipogi jums iškrenta monetų tūzas, vėlgi ištiesta ranka su pinigėliu. Naujos finansinės idėjos, finansinės perspektyvos, kažkokios tai finansinės pradžios, gali būti ir studijų pradžios. Galbūt kažkas jums vėlgi duos pinigėlį, duos pasiūlymą karjeros, savirealizacijos, verslo, galbūt kažką tais parduosite ir gausite pinigų, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos ir šalia jums dar iškrenta lazdų ketvertas, būsto korta, šeimyninių švenčių korta. Tai vat vėlgi būstas, taip panašiai kaip turėjome pirmąją savaitę, galbūt jūs perkate naują būstą, galbūt parduodate, galbūt paskutinėje savaitė čia bus pirmasis kažkoksai tai įnašas, taip. Pogi va tos vat šeimos šventės. Galbūt jūs norėsite su šeima atšvęsti tą gautą galimybę, taip, pasididinti savo piniginę, taip, jūs norėsite su šeima atšvęsti, pasakyti džiugę žinę, kaip jums čia finansiškai nuskilo, ar kaip jums nuskilo karjeros prasme, ar kad jūs nesitikėjote, kad toks žmogus gali būti jūsų paslaugų prekių užsakovas, taip. Na, įvairiausios va tokios situacijos. Galbūt jūs investuosite į savo būstą paskutinėje savaitę, visi kartu su šeima, pavyzdžiui, taip. Gali būti, kad atėjo laikas padaryti kapitalinį remontą namuose, o galbūt tiesiog nupirkti tam tikrų daiktų, kad sukurti kažkokį tais jaukumą. Tai gali būti ir vestuvių korta, taip, vestuvės, giminės susitikimai, krikštynos, pirma komunija, įvairiausios va tokios šventės, kuriuose norim, kad mūsų šeima dalyvautų ir vat būtent gal jūs turėsite vestuves ir dėl to jūs gausite, pavyzdžiui, dovaną vokelyje, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos susijusios su pinigais, finansiniais mainais kažkokiais, tai pas jūs visas toks mėnesis, taip, pradžioje galbūt jūs liūdina tos kažkokios tai pabaigos, transformacijos, teisiniai kažkokie reikalai, po to santykiai įsivelia, vėl finansiniai mainai ir galiausiai finansinės galimybės kažkokios tai, jų atšventimas su šeima ar fokusas į būstą, taip. Na, panašu, kad mėnesis turėtų būti pelningas ir kažkas tai pasibaigs, o kažkas labai gražaus ir sėkmingo prasidės pas jūs rugpjūčio mėnesį. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Tai, ką apie save galvojai, yra daug svarbiau už tai, ką apie tave galvoja kiti. Nors čia pas jūs nesimato jokių tokių kortų, kad kažkas jums už nugaros kažką kalbėtų, taip kaip tik čia panašu, kad visi jūs parems, jūs turėsite tą užnugarį, bet jeigu va tos pabaigos tos pirmosios savaitės, taip, ar antrosios savaitės transformacijos, jeigu jūs kažkas tai baugina, tai turėtumėt labiau pasitikėti savimi ir savo jėgomis, nes mėnesio pabaiga bus nuostabi, kad ir ką užsibrėžtumėt, viską pavyks įgyvendinti ir finansiškai bus puikus mėnuo ir būtent iš ryšių, kuriuos sukūrėte su kitais žmonėmis, irgi mėnesio pabaiga bus puikiai. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito monetų trejetas, visų pirma, tai yra grupinis darbas, kai visi kartu stengiasi dėl vieno bendro tikslo, tai gali būti vienas bendras šeimos tikslas jūsų atveju, taip. Yra svarbu dirbti ne vienam, o įtraukti pagalbininkus, taipogi jums iš tų žmonių kažką pasimokyti ir jiems iš jūsų irgi neprašal pasimokyti. Tai rodo, kad jūs einate finansinio stabilumo link, kad jūsų tikslas yra finansinis stabilumas ir panašu, kad rugpjūčio mėnesį jūs gana stipriai pasistumėsite būtent savo to stabilumo link. Na ir taipogi monetų trejetas yra pameistrystės korta, kai yra mokomasi kažko tais gyvai per praktiką, būnant asistentu, praktikantu, taip, arba tiesiog viens iš kito kolegos nusprendžia kažką tais pasimokyti. Tai nepamirškite pasimokyti, gilinti tas žinias, taip, jūs turite žmonių, kurie turi
ypatingų žinių, kurių galbūt jūs neturite. Taip, dėl to visada, kaip sako, vienas lauke ne karys. Pasimkite stiprią komandą ir jūs galbūt greičiau sužinosite tam tikras teisinės peripetijas, galbūt kažkas turi kažkokių naudingų kontaktų, galbūt kažkas turi kažkokių tais įdomių idėjų, taip. Tai nebūkite vieniši vilkai ir jūs pamatysite, kaip rugpjūčio mėnesį ta grupė žmonių jums padės būtent visuose va tose piniginiuose reikaluose, karjeros, savirealizacijos situacijose. Tai artimųjų palaikymą turėsite, mylimų žmonių palaikymą turėsite ir neblogai čia nusimato jums kažkokie tais finansiniai reikalai, finansinės perspektyvos. Tai jautukai, didžiausios jums sėkmės rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.